Sveiki atvykę į Auto Plius Fest Lab lenktynių pasaulį. Šiemet lenktynėms sukanka 10 metų jubiliejus, o azartiškosios reis lenktynės, kurias dabar apžvelgsime, jau antrus metus iš eilės veža Lietuvos čempiono vardą. Kartu su 6500 žiūrovų apžvelgsime, kas dėjosi 1.6 ir 2 litrų klasių važiavimuose, kur automobiliai lenktyniauja vienodomis Nankang AR1 semis liktipo padangomis. Po kvalifikacijos iš pirmosios pozicijos startuoja pernai metų čempionas Julius Skirmantas. Jo nuolatinis konkurentas Edvinas Mardosas čia pat, antroji starto vieta. Julius Skirmantas šauna į priekį ir pirmame posūkyje situacija išlieka status quo. Tuo tarpu kitame stadiono posūkyje Augis Dusevičius išorė sėkmingai kėsinasi į Aleksandro Iljino poziciją ir kyla į trečią vietą. Tuo naudojasi kaunietis Paulius Urbonavičius, dar viena prarasta Aleksandro vieta. Tuo tarpu rikiuotės viduryje pirmas incidentas. Iš už trasos neatsargiai grįžta Andrius Keblys, kuris pilno akceleratoriaus posūkyje išmuša silpnesnės klasės lenktyninką Gražvydą Mačiulaitį. Gražvydas priverstas baigti lenktynes dėl sugadintos pakabos. Toliau batalijos vyksta rikiuotės priekyje, kur Aleksandras Iljinas atsikovoja prieš tai prarastą poziciją iš Pauliaus Urbonavičiaus ir kyla atgal į ketvirtą vietą. Daugiau dramos pirmame važiavime nėra ir Julius Skirmantas salginai nesunkiai ir su džiaugsmo riksmais kerta finišo juostą pirmas. Jis sveikina antrosios pozicijos nugalėtojas Edvinas Mardosas. Jei pirmas R1600 ir R2000 važiavimas buvo lyg pasivaikščiojimas parke, tai antrasis virs tikrų tikriausia audra. Čia pirmas dešimtukas verčiasi aukštyn kojom ir lyderis turi startuoti iš dešimtos pozicijos. Stebėkime Tadą Petukauską, jis lenktynes pradeda iš penktosios pozicijos. Jam įkandin braunasi Aleksandras Iljinas iš septintos pozicijos. Iš dešimtosios pozicijos startuojantis Julius Skirmantas pasirenka išorinę trasos dalį, kad galėtų lenkti ten susigrūdusį srautą. Matome, kaip staigiai sulėtėjo automobilis priekyje, Gediminas Zabotkus nepataiko į pavarą ir krenta žemyn. Edvinas Mardosas iš devintosios pozicijos čia pat nepraleidžia Julius Skirmanto tolyn. Tuo tarpu iš aštuntosios vietos startavęs Augis Dusevičius prieš save mato mini Aleksandro Iljino ir Pauliaus Urbonavičiaus susikibimą jau pirmame posūkyje. Stadiono posūkyje Edvinas Mardosas pasinaudoja R1600 klasės Tomo Buškevičiaus priedangą ir už savęs palieka Julius Skirmantą. Netrukus Šakių posūkyje Edvinas išorę lenkia Paulių Urbonavičių. Įvažiavimai starto finišo lėtėjimo zoną Aleksandras Iljinas apsilenkia Jurgį Adomavičių, o Edvinas Mardosas išvažiuodamas iš jos lenkia Richardą Martinkevičių. Tai iš tolo stebi Paulius Urbonavičius ir net nenutuokia, kad jį į poziciją taikosi Julius Skirmantas. Kontaktas ir Paulius su keiksmais lekia į pylimą. Pažiūrėkime, kaip viskas atrodo iš Juliaus Skirmanto salono. Drono vaizdas rodo iki pusės įlindusi Julius Skirmantą, o vėliau teisėjai incidentą pripažįsta sportiniu. Paulius šalina savo buferį nuo trasos. Deja, bet Pauliaus Urbonavičiaus pasirodymas šiandien jau baigtas. Trečiajame rate veiksmo taip pat netrūksta. Kenčia Aleksandro Iljino persekiojančią Tadą Petukauską kamerą. Keli ratai ramybės ir penktame rate Julius Skirmantas išlaukė savo šansą atakuoti nuolatinį konkurentą Edviną Mardosą. Geriau išvažiuoja iš ąžuolo posūkio ir kyla į ketvirtą vietą. Jau kitame rate įvyksta dar viena drama. Julius Skirmantas lenda į vidinę ąžuolo posūkio dalį ir lenkia Augius Dusevičių. Atrodo, kad viskas baigta, bet ne. Julius Skirmantas per greitai uždaro duris Augiui ir du septintos kartos Honda Civicai susiliečia. Julius sugeba išsaugoti automobilį ant trasos, prarasdamas minimaliai laiko. Pažiūrėkime iš Augio Dusevičiaus perspektyvos. Jam kontaktas taip gerai nesibaigė. Pažįsta pakaba išmuštas ratų suvedimas. Vėliau teisėjai pripažįsta incidentą sportiniu ir baudos nėra skiriamos. Tuo tarpu siekdamas išvengti incidento, už trasos ribų priversas pasivažinėti Edvinas Mardosas, kuris net leisdamas akceleratorius, nukirzdamas Pols ledų reklaminį stentą, į trasą grįžta iš kartų Žiuliaus Skirmanto. Paskutinis ratas ir drama dar nesibaigė. Vėl ąžulo posūkis ir vėl Skirmanto ataka prieš Aleksandrą Iljiną, kuris važiuoja antroje pozicijoje.
Šį kartą viskas švaru, tačiau Aleksandro košmaras dar tęsiasi. Pasinaudodamas jo dėl Juliaus Skirmanto lėtesnių išvažiavimo, šalia atsiduria Edvinas Mardosas. Aleksandras Edvinui rodo nelen, tačiau Edvinas neklauso ir šokių poskio išorėje savinasi trečią Aleksandro poziciją. Aleksandrui telieka skėščioti rankomis. Paskutiniai viražai ir Tadas Petukauskas lenktynių pradžioje prasibrovęs į priekį ir kol už jo virė visas veiksmas, klaidos bei lenkimai pagirtinai gynė savo poziciją ir antrajame važiavime finišą kerta pirmas. Pagyrimai nuo antros vietos nugalėtojo Juliaus Skirmanto, Edvinas Mardosas trečias, ketvirtas, piktas ant savęs Aleksandras Iljinas, paskutinėme lenktynių rate praradęs dvi pozicijas. R1600 klasėje laimėjęs abu važiavimas nugali Tomas Buškevičius su penktos kartos Honda Civic. Antras – Richardas Martinkevičius, taip pat su Honda Civic. Ir trečias – Povilas Bunkevičius su Honda CRX. R2000 po įnirtingų važiavimų pirmoji vieta atitenka Juliui Skirmantui, antras – nuolatinis Juliaus konkurentas Edvinas Mardosas, o trečia – puikiai suvažiavusiam Tadui Petukauskui.